Šiandien apie tai, kaip galima valdyti dvi skirtingas automatikos. Viena iš jų bus BFT, čia yra kintamas kodas, turi dar slaptą kodą. Kaip matom, jinai veikia. Antra automatika bus KEIM. Kaip matome, jinai irgi veikia. Tai dabar mūsų užduotis padaryti taip, kad dvi automatikus būtų galimybė valdyti iš vieno pultelio. Čia yra HRMATIC 4 pultelis. Dabar tą pultelį įvedam į programavimo būsinę. Tai yra kairinį paspaudžiam, o dešiniojo reikia paspausti atleisti 4 kartus. 1, 2, 3, 4. Dabar kas 2 sekundės mirksi mūsų lėdis, statom o taip, arba o taip, arba o taip. Čia reikia parinkti padėtį. Spaudžiam veikiantį mygtuką. Matome, greitai pradėjo mirksėti lėdis. Užtvirtinam gautą kodą į pirmą mygtuką. Ir dabar patikrinsim, ar tikrai veikia tas pultelis. Matote, jis puikiai veikia. Tai reiškia, jis nukopijavo visą kodą ir dažnį iš KEIM pultelio. Dabar imam sudėtingą pultelį. Čia bus BFT. Kaip ir minėjau, jis turi kintamą kodą ir dar slaptą kodą. Reikia atkreipti dėmesį, kad slaptas kodas išleidžiamas, kai mes paspaudžiam du mygtukus vienu metu, du viršutinius mygtukus vienu metu. Ir reikia atkreipti dėmesį, kad jeigu mes teisingai paspaudėm, tai bus kažkoks uždelsimas. Nu, pabandysim. Teisingai paspaudėm. Tai dabar vėlgi įvedam į programavimo būsiną, kadangi šitas kanalas jau užimtas. Tai rašysim į šitą kanalą. Spaudžiam kairinį mygtuką ir dešiniojo mygtuku 4 kart. Mirksi kas 2 sekundės. Dedam taip. Spaudžiam mygtuką veikiantį. Matome, sustojo lėdas. Tai reiškia, prašo slapto kodą. Spaudžiam mygtuką. Pradeda greitai mirksėti. Ir užtvirtinam čia. Dabar, kadangi tas pultelis yra sudėtingas, tai HRMATIC 4 turi tokią funkciją automatinio pririšimo prie esamos automatikos. Jeigu, aišku, ten firminė automatika, kaip ir BFT pultelis, taip ir pas mus turi dabar firminį BFT išorinį imtuvėlį. Tai dabar ką turi daryti pirkėjas? Jis turi parinkti tą laiką, kad nieks neįvažiuoja pro automatiko, stovi labai arti nuo valdymo plokštės arba šiuo metu nuo mūsų imtuvėlių, turi paspausti mygtuką, matome, užsidegė lėdas ir neatleisti iki tol, kol pradės mirksėti lėdas. Kai jis pradeda mirksėti, tuo metu jis siunčia visą informaciją nuimta nuo BFT į BFT imtuvą. Laukiam, kol jis užbėg savo darbą, tai yra užges, ir nuo užgesimo momento turime palaukti 15 sekundžių, kad sistema atstatytų į pirminį padėtį arba būsiną. Turbūt, pažiūrėsim dabar. Matot, jis prisirišo ir puikiai veikia. O taip, pirmas mygtukas, KEIM, antras mygtukas. Jis tikrai prisiriš, jeigu jūsų automatiko yra atminties arba jinai neužblokuota. Tai vat taip parodim, kaip galima į vieną pultelį pririšti
skirtingos automatikos. Dabar liko šitas mygtukas trečias ir ketvirtas laisvi. Tai mes galėtum pririšti, aišku, ten ir antrą kanalą. Šitas kanalas kol kas neveikia, tai mes parodysim. Pririšim tą kanalą. Dabar jau veikia. Ir antras kanalas. Dabar vėlgi pakartosim, ką reikia daryti įvedant į programavimo būseną. Spaudžiam kairinį ir neatleidžiam, o dešiniojo 4 kart. 1, 2, 3, 4. Kadangi mes žinome, kad šitie mygtukai užimti, tai reiškia liko šitie. Tai tada kopijuosim į trečią mygtuką, antrą kanalą. Pradėjo greitai mirksėti, užtvirtinam trečiam kanale. Nu, dabar pažiūrėsim, turi pas mus pirmas kanalas veikti, BFT ir antras kanalas. Pirmas kanalas veikia, BFT veikia, trečias kanalas irgi veikia. Ir taip toliau.